Sveiki, mano vardas Inga ir šiandieną kalbėsime apie, kuo ypatinga yra juodakailių mityba. Kalbant bendrai apie šunų mytybą, žinoma, svarbu yra subalansuota mityba. Kalbant apie mytybą bendrąją prasme, tai svarbu paminėti, kad šuns dienos racione 95-98% turėtų sudaryti pagrindinis maistas, tai tarkime sausas pašaras, ir iki 5% turėtų sudaryti bendrai skanėstai ir papildai. Renkantis pašarą ir juodakailiams svarbu rinkti super premium pašarą, tai yra aukščiausios kokybės pašarą, kuriame ingredientai sudėtyje yra aiškiai matomi. Taip jūs apsisaugosite nuo galimų alergijų, arba jeigu augintiniui pasireiškia alergija, arba jis apskritai yra jautrus maistui, žinosite aiškiai, kuris ingredientas tą alergiją galimai galėjo iššaukti. Tai su kokia problema dažniausiai susiduria juodo kailio šunis? Tai blunkanti juodo kailio spalva, kuomet mažėja juodo kailio pigmento kiekis kailyje, tas juodasis pigmentas vadinamas melaninu. Juoda kailio spalva dažniausiai blunka dėl saulės arba sūraus vandens, tai yra aplinkos poveikio, na ir žinoma mitybos. Šiai juodo kailio blukimo problemai spręsti yra sukurtas specializuotas pašaras juoda kailiams, kuris yra sukurtas specialiai išryškinti ir apsaugoti juodą kailio pigmentą. Unikali šio pašaro sudėtis tuo, kad yra atrinkta speciali amino rūgščių balanso formulė. Tam tikros amino rūgštis, kaip viena iš jų pagrindinė, yra tirozinas, kuri ir padeda būtent apsaugoti juodą kailio pigmentą nuo blukimo, tai reiškia prigimtinai, jeigu šuo yra juodas, jo kailis, jo plaukas turi būti juodas nuo pat šaknų iki pat galiuko. Tai būtent šio pašaro dėka jūs galėsite padėti tą juodąjį kailio pigmentą užrakinti kailio plauko sudėtyje. Be to, šio pašaro formulė yra praturtinta biotinu, linų sėmenų aliejumi, kuriame gausu omega-3, omega-6 riebalų rūgščių, ypatingai svarbių bendram imunitetui augintinio stiprinti. Taip pat šis pašaras tinka ir jautrią virškinimo sistemą turintiems augintiniams, kadangi pašaro sudėtyje nėra kviečių ir kukurūzų, kurie galimai gali būti alergijos priežastis. Daugiau naudingų video kviečiame žiūrėti Kika Lietuva video kanale, o jei turite klausimų, rašykite į Kika Facebook paskyrą.